Rytoj sukanka lygiai 3 metai, kai pradėjau tvarkyti šią vietą, po kurią dabar vaikštau. Ir pagalvojau, gal visai būtų smagu pasidalinti istoriją, kaip tai vyko, kaip tai sekėsi daryti, kokie iššūkiai, kokios klaidos, kokios pamokos, ką daryčiau kitaip, o galbūt iš vis nedaryčiau. Milžiniškas kiekis medžiagos ir aš galvoju, kad iš tikrųjų žmona sako, tu turi papasakot, tu turi parodyti, nes labai gyvenu to, ką darau. Bet dėl šios vietos, kurioje dabar vaikštau, teko daug paaukoti energijos, pinigų, laiko, minčių. Bet kartu labai daug ir įgavau. Ne tik per patirtį, vidinį augimą, bet ir per tą vizualų vaizdą, kuris pasikeitė akivaizdžiai. Ir tikiu, kad galbūt kažkam bus artima šią temą. Taigi, šiandien yra kovo 28 diena, Aromama švenčia savo 4 metų vardadienį. Važiuojame pažiūrėti dabar ko? Naujos sklypo, kuriame planuojame daryti Aromama. Tokia sodyba, žodžiu. Gal viską, jeigu mums aišku tiks tenais. Kupoliniai namai, žemės valda ir ten nebus pavėsio ir bus tinkama visam žmogui. Tai tiek iš šios dienos reportažo, susitiksime sekančioje serijoje, jau kai būsime Guostės kaime, ar koks ten vadinasi. Guostės. Ką su mylima žmona ieškom, sklypo nėra taip paprasta surasti, nes vis dėlto 8 hektarai, tai žingsnių irgi daug galima padaryti. Džiaugiamės nepasiėmę vaikų kartu šį žygį, nes jau būtų išknėsi. Ir štai priėjome ežerą. Žinai, kalvelė, ant kalvelės mažytę šitą pastatysim. Atsimenu, vėjas šalta, brendam su Giedrute per tą šabakštyną, kupstai, miškai, kažkokie krūmai, smilgos, bet kažkaip priėjus jautėsi toks gera energija. Toksai švarumas viduje ir tu supranti, kad vieta be jokios istorijos. Nebuvo čia kuriamas niekieno gyvenimas, čia nebuvo statytos kažkokios trobos gyvenimai, buvo tiesiog, kaimynai paskui pasakojo, kad čia tiesiog ganėsi karvės. Ir viskas, vietiniai įdavo maudytis. Čia net toksai, sakau, fenomenas, kad šalia vat yra nedidelis toksai kaimelis, žmonės net nežino, iš viskas šitas ežeras čia yra. Taip jo mistiškumą papasakosiu kitose dalyse, bet mes kažkaip pajutom, kad čia yra gera. Buvo tie kuolai tokie susmaigstyti, pažymint skirtingus 4 sklypus, nes juos pardavinėjau kaip 4 atskirus. Ir tada pagalvojau, jeigu nusipirksim vieną, kaip ir okei, užtenka turbūt to dydžio, nes 2 hektarai nėra mažai, bet o kas bus kaimynai? Loterija. Mes mėgstam būti gamtoje ramiai, tyliai, ilsėdamiesi, kalbėdamiesi, būdami. Aš galvoju, kad labai reikia mokėti gerbti gamtą, gyvūnėlius, paukščiukus, kiekvieną vabaliuką, nes čia yra jų namai, mes į juos įsibraunam, kaip bebūtų. Bet aišku, žmogus susikuria savo patogią erdvę, aplinką. Tada prisitaiko ir gyvūnai, tačiau nereikia nei fejerverkų šaudyti, nei muzikų trankiai klausyti. O jeigu mes nusiperkam norim vienaip, o kaimynai nori kitaip, tai konfliktai būtų amžini ir tada nepailsi niekas. Tai tada pasakiau, arba perkam viską, arba nieko. Tada dar susiradau 5 tokios skersvės sklypo savininkus ir tą dar nupirkom sklypą. Ir tada gražiai užsidarė visas tas beveik 9 hektarų plotas. Artimiausi kaimynai taip irgi sakydavo, tai ką iš čia durnius? Tas pelkės ir krūmynus ir šabakštyną tą nupirko. Ir iš tikrųjų tai buvo vien šabakštynai, vien pelkės, vien krūmynai, neaišku, kur kas prasideda, kur kas baigėsi. Tie sausainiai neimk dabar.
Aš tai pasidarysiu sumuštinį. Va. Atsik. Lapė suola, taip. Tai šiandien yra balandžio 18 diena, antra diena Velykų, 2022 metai. Vaikiuką man parodžiau. Tai jie tai dar žiūrinėja, kaip čia viskas atrodo. Ieško pelių ir visų kitų dalykų. Vaikam parodžiau, sakau, čia vaikai stovės namas. Tenai bus levandų laukai. Čia stovės tas toks pagrindinis namukas. Kupolus pastatysim. Nu, bent taip aš įsivaizduoju. Dabar dar esu šitam sklype trečią kartą, tik atvažiuodamas, bet vis kiekvieną kartą atvažiuodamas jau aš pradedu jausti, kaip čia visą tai atrodys ir kokia čia yra faina ir rami vieta. Labai padinti atsipalaiduoti ir va tas grožis į ežerą, nu yra kažkas tokio. Va čia va gali ateikit, va čia va. Va vaikai, mato duobės, stenkitės neįlipti į bebrų duobės. Paliksiu tokią va, kad čia taką, o čia jau va, čia tai jau viskas. Pažiūrėkit, ką jie čia padarė. Čia ne bebra? Čia ne bebra? Antras užvalgymas, taip? Jo. Žiūrint į žeriuką, labai fainai dabar oras toks ramus. 1,5 kilometro nuėjom su vaikiukais, 1,5 valandos jau kai vaikštam. Aista. Ar vaikui jums čia patinka? Labai. Ar bičiukai ar patinka? Jo. Nu, fainai. Man ne. Kodėl? Patinka, melagutis. Nu, šaunuolis jau dičkis. Tai va koks kabelis. Palauk, dabar aš stipru. Kirti, aš stipru. Palauk. Čia nerealiai. Žiūrėkit, savo lengvai eina. Eina? Tai gyvena. 15 birželio ir atvažiavau į Prienų savivaldybę susidėlioti darbus, nes norim ten iškasti tvenkinį ir jo tiesiog kasti negali, reikia pasidaryti projektą ir visus kitus dalykus. Ir dabar važiuoju susitikti su tais, kurie turi kasimo įrangą. Tikiuosi, kad greitai pavyks padaryti ir svarbiausia, kad džiugintų rezultatas. Su komanda brendam. Žiemą ir ankstyvą pavasarį ta vieta dar buvo praeinama, bet atvykus vasarą supratau, kad čia visiškai kita erdvė ir visiškai kiti iššūkiai laukia praeiti. Žiūrėkit, dilgėlės kokios. Ir kaip tenka bristi. Mašalai gerai ima. Jau tiek daėjom, tai jau brendam tolyn. Tai su tais vyrais tiesiog pabraidėm po dilgėlės. Ir aš jų daugiau nemačiau, nes kaip ir daugelis netikėjo, kad man čia šis kažkas pavyks. Va, išbridom. Kad smagiau būtų dar ir lietaus gaunam. Šitose situacijose turbūt nutinka tai, kad net nežinai nuo ko pradėti. Ką čia pirmą pjauti, nuo ko pradėti, kaip iš vis patekti į tą sklypą. Antrąją Kalėdų dieną atsivežiau uošviui parodyti šią teritoriją. Kalėdų antra diena, su šefu apžiūrim valdas reiškiasi. Sakykite, prašau, ar... Labai čia smagu. Takutis numintas. Ir va, kur ateina gerai. O, čia atsargiai. Tai miškas visiškai kitoks žiemą negu vasarą. Su mašina kelias labai sudėtingas privažiuoti. O mašina kokia iškelta. Vasario 20 diena. Ir dabar važiuoju susitikti su eiguliu bei su žmogum, kuris gali išpjauti medžius ir išvalyti tai, ko nereikia, kas priaugę, sakykime, ne vietoje. Nu. Taip orelis pasidarė važiuoti į Birželio 18 diena. Nu, aš vis kuo toliau tuo labiau vis galvoju apie šitą vietą ir vis planuoju
kaip čia ką įkursim, kaip čia kas veiks. Tai dabar va, tai viskas visur labai apaugę. Pievos ir dar toli gražu nepanašu į, kaip čia pasakyti, naudojamą ar eksploatuojamą vietovę. Ir svarbiausia ta tyla. Jokio garso. Paukščiai. Gal senstų, gal kas, nežinau, bet labai pradėjau vertinti ramybę, tylą. Ir va tas kartais pabuvimas vienam irgi yra be galo smagus. Eisiu, įsimaudysiu ežere. Čia labai didelė dalis išsipjaus. O čia miškas visur liks. Va čia irgi išsipjaus. Čia viskas atrodo. Tai noriu tik tais parodyti, kokia čia yra laukinė visiška gamta. Ir vien tyla ir miško garsas. Jokių mašinų. Tai nerandu išėjimų. Čia gal praeisiu kažkaip. Aišku, susidilginsiu kojas, bet nu nieko. Turiu kažkaip praeiti. Nu ką, bandau į tolyn. O, prabrendu. Vau, žemukis. Žiūrėk. Ežero, aišku, nieko nesimato. Nes labai daug medžių, labai daug lapijos. Ir čia taip eidamas labai atrodo, galiu daug įkvėpti tokio oro. Bet kaip aromama tavo kasinis įkvėpimas, tai man irgi šita vieta yra kažkoks tai įkvėpimas. Galbūt sieju su naujais iššūkiais, su naujais projektais, su naujų gyvenimo etapu, su mūsų Giedrutė naujų požiūrį daugą. Patirtim kažkokiom tai, kurio mes esame be galo dėkingi, nesvarbu kokios jos bebūtų geros ar blogos, bet visos tos patirtys mus stiprina, visos tos patirtys mus augina, suteikia mums galimybę į daugą pradėti žiūrėti kitaip ir ieškoti išeičių. Va kaip nerealu atsiveria vaizdas. Tai vieną dieną čia matysis labai aiškiai viskas matysis. Vau, nu tai tyla kažkas tokio. Jau to čia va mūsų ta žemė. Labai ryškiai matosi, kaip jinai yra užleista. Mūsų ežero priėjimas, kaip atrodo. Va čia yra ežeras. Atrodo neįtikėtina. Čia vieną dieną bus gražus priėjimas. Paplūdimys su smėliuku, su tilteliu. Su pirtelė ant kranto, su vaizdu į ežerą. Vau, dabar tai viskas apžėlė stipriai labai.